skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki, žiūrovai, tiksliau klausytojai, čia aš Alfas ir kaip visą laiką vis negaliu priprasti, kad jūs nematote mane, o girdite. Bet jeigu ką, tai turėkite meni, kad visą laiką drąsiai galite pažiūrėti ir ne tik girdėti, bet ir matyti. Ir šiandien laidoje kalbėsime apie imunitetą ir kaip jį stiprinti. Ir norėsiu, kad jūs pasidalintumėt būtent receptais, šeimos receptais, arba gal, pavyzdžiui, kažkokiu tai turite biuro receptų, kaip apsisaugoti tokiu oru, kai už lango lyja, šlapdriba ir tikrai nenorit susirgti. Tai šiandien aš pakalbinsiu visą puokštę žmonių, tai kalbinsim ir žolininkę, ir žinime moterį, puikią verslininkę Dainą Bosas, ir gydytoją paaiškinsime, ką reikėtų valgyti, ko nereikėtų valgyti, ir apskritai, kiek įtakos daro būtent maisto produktai, o gal iš tikrųjų ne maisto produktai daro įtaką mūsų organizmui, kad mes nesusirgtume. Ir aišku, laidos pabaigoje pralošiu gastronomijos savaitės vienas iš restoranų yra paruošęs jum prizą ir jį galėsite laimėti ir nuvykti į vieną restoraną, pavalgyti labai skanios vakarienės, o gal ir pietų. Tai pradėsime nuo pradžios ir noriu, kad jūs man skambintumėt ir pasidalintumėt būtent savo šeimos receptais telefonu Vilniuje 2431 431 Vilniaus kodas 85. O jeigu neturite prie savęs telefono, bet turite internetą, tai drąsiai rašykite mum į vmgonline.lt Facebook'o paskyrą savo klausimus, o įdomiausio klausimo arba įdomiausio recepto autorių tikrai apdovanosim mūsų Verdu ir Kepu žurnalu ir Japonijos įkvėptų numerių VMG. Tai aš pradžioj gal norėčiau kalbėti apie ingredientus, kuriuos esu pasiruošęs ir prieš tai jums norėčiau juos išvardinti ir po to pakalbinti gydytoją. Ar iš tiesų tie visi ingredientai yra teisingi, ką mes vartojame ir jie mums skatina būtent nesusirgti, o atvirkščiai tik padeda. Tai yra vienas iš ingredientų toks česnakas, turbūt visi puikiai žinote, sakoma, kad alicino jame yra būtent antibiotikų, kuris slopina žalingų bakterinių dauginimąsi ir padeda mūsų organizmui būtent nesusirgti. Taip pat kitas, būtent mes atlikome mūsų portale apžvalgą ir žmonės rašo, kad daugiausia vartoja būtent šaltų žiemos periodu ir ką rodo prekybos centrų pardavimai, būtent tokį dalyką prieskonį kaip imbieras. O imbieras puikiai tinka peršalimą ir gripo profilaktikui gydyti, jis greitina medžiagų apykaitą, varo skysčius, skatina prakitavimą. Todėl pagreitina organizmo išsivalymą nuo virusų sukeltų peršalimo arba gripo. O dabar aš jau žinau, kad susisiekėm su gydytoje Daiva Sinuslovaitinė, in medica klinikos gydytoja. Sveiki, Daiva. Labą dieną. Norėčiau jūsų paklausti, kągi mums reikėtų valgyti arba ko nevalgyti, kad mūsų organizmas būtų stiprus, tokia žvarbė, dar gana, kaip dabar yra už lango. Ar yra kažkokie tai būtent tokie top 5 produktai, be kurių nereikėtų, kuriuos reikėtų būtent turėti savo šaldytuve arba spintelėje? Na, žinoma, kad yra, reiktų valgyti daržovės, vaisius, pirmiausia, aišku, oboliai dabar turi daug vitamino, obolių sultis gerti, bet ir yra tokie tam tikri produktai, prieskoniai galima sakyti, kaip česnakas, svogūnas, imbieras, citrina, kurie turi daug vitamino C, o kaip žinom, vitaminas C, jisai saugo mus nuo infekcijų, stiprina imunitetą. Česnakas turi fitocidų, kurie užmuša bakterijas, imbieras gerina medžiagų apykaitą ir stiprina organizmą. Medus geras produktas yra irgi, jisai turi įvairių imunitetą stiprinančių medžiagų. Nu, tokie, va, tai pagrindiniai būtų tokie produktai ir priedai. Ar yra kažkoks tai būtent receptas, kad visus šiuos ingredientus geriausia būtų vartoti termiškai neapdorotus? Žinoma, geriausia taip. Tikrai taip, nes termiškai apdorojant ir žūsta vitaminai, ypač vitaminas C, jo daug netenkama verdant arba kepant. Ir geriausia būtų iškart pagaminta patiekalą valgyti su šitais priedais, kad kuo daugiau vitaminų ir veikliųjų medžiagų
gautume valgydami. Turėjau vieną tokią atsitikimą, būtent buvau paruošęs imbierinio pirago receptą ir ant viršaus būtent imbierą reikėjo ne į tešlą dėti, o į kremą tam, kad išliktų visos jo veikliosios medžiagos. Ir viena moteris man būtent Facebook'o mano asmeniniai paskyroje parašė didžiulį laišką ir sakė, kad Alfai, ką jūs darote, jūs tikrai nuodėjate ir žudote žmonės, todėl kad imbierą vartuoti šviežiai yra labai nesveika ir labai negalima. Tai ką jūs apie tai pasakytumėt? Na, nežinau, tokių tyrimų negirdėjau. Aš manau, kad per daug visko yra negerai. Ir česnako daug yra negerai, jis dirgina kepenis. Taip. Kai kas galbūt ir netoleruoja, bet viskam yra ribos, yra saikas. Galų galia, jeigu žmogui netinka tas produktas, jis gali pasirinkti kažką kitą. Tai tokio griežto negirdėjote, kad kažkam tai nuo imbiero kažkas pasidarė? Ne, tikrai negirdėjau, gali, aišku, sakau, dirgina kepenis, gali dirginti skrandį jautresniem žmonėm, tai nereikia per daug jo naudoti. Ir citrinos, jeigu pastoviai daug naudosite, tai galit turėti ir gastritą. Supratau. Reikia pavalgius, reikia ir batą lašinti, citriną spausti, arba gryną, kas gali šiek tiek. Bet tai nėra taisyklė, kad būtinai turi būti termiškai apdorota arba būtinai neapdorota. Žinoma, neapdorotose produktuose, aišku, lieka daugiau veikliųjų medžiagų. Gydytoja, ar turėtume kažką žinoti dėl vaikų mitybos? Ar kažkiek lygiai taip pat jiems visus ingredientus galima duoti? Ar vėlgi reikėtų žiūrėti ir kažką tai būtent riboti? Reikėtų atsargiai, ypač česnaką riboti, negalima daug jo, todėl kad, kaip minėjau, dirgina kepenis, varo tulžį, vaikų kepenis yra silpnesnis, tulžies išsiskiria šiek tiek mažiau, imbieras irgi yra aštrus vis tik tai produktas, tai truputėlį irgi, nu, kaip sakant, nu, riboti šiek tiek, bet trupučiuką galima dėti. Vaikas yra gamta. Mes suaugę žinom, reikia gerti geriu, reikia valgyti valgo. O vaikas jums nevalgys, jeigu jam bus neskanu ir netinkamai patiekta. Tai aš manau, kad viskas turi būti taip patiekta, kad tiktų vaikui. Gydytoja, jeigu, tarkim, jūs ateinate sušalusi iš lauko, ką geriausia būtų iš karto? Šiltą arbatą, bet vėlgi sako, kad ne karštą reikėtų gerti, o šiltą. Tai tiesa? Šilta, taip. Aš geriu arbatą su medum ir dar į imbierą įsidedu. Ar teisybė, kad medų reikėtų geriausia dėti į truputį pravėsusią arbatą? Taip, nes veikliosios medžiagos, dalis veikliųjų medžiagų irgi žūsta ir šiaip jau skaitoma, kad medų reiktų nulaižyti nuo šaukštelio geriant arbatą. O ne, galbūt, nedėti į arbatą. Nedėti į arbatą, kad būtų šviežias jisai. Gerai, ir vienas iš paskutinių klausimų apie maisto papildus. Apskritai, reikėtų juos vartoti, ar užtenka tai, ką mes gauname, jeigu tikrai daug vartojame maisto ingredientų turinčių daug veikliųjų medžiagų, daug sveikų dalykų, tarkim, tas pačias avižas, dribsnius, daržovės, vaisius. Aš manau, kad rudenį tikrai nereikia, dabar yra viskas švieži. O jau ten po naujų metų, sakykim, pavasariop, galbūt jau tie ir vaisiai, ir daržovės netiek turi vitaminų, nuo stovėjimo netenka tam tikrų savo gerųjų savybių, galbūt ir reikėtų, jeigu žmogus rimtai serga, jeigu naudoja antibiotikus, galbūt kurį laiką reikėtų panaudoti papildus arba sintetinius vitaminus. Bet aš apskritai linkusi papildyti vitaminus ir veikliasias medžiagas natūraliais būdais, tai yra maistas. Ką reiškia toks žodis, aš esu įsirašęs ir daug kas naudoja, jį vartoja, bet aš irgi pats nežinau. Tai klausimas, probiotikai, kas čia tokio yra? Probiotikai tai yra žarnyno gerosios bakterijos, kurios padeda virškinimui ir gamina tam tikrus vitaminus mūsų organizme, nes kai kurios vitaminus mes ir patys savo organizme pasigaminam. Ir tos bakterijos dar dalyvauja ir imunitete, ir jos šiek tiek stiprina ir imunitetą, taip kad esant reikalų jas galima naudoti. Jeigu yra tam tikri, sakykime, virškinimo sutrikimai arba po gydymo rimtais vaistais, tai reikėtų panaudoti tas bakterijas.
Bet tarkim, valgant kažkokį, tai sako, kad jogurtė jų pakankamai daug yra. Taip, jeigu žmogus sveikas, aš manau, kad maiste yra natūralių tų bakterijų, jogurtas, rauginti produktai ir manau, kad nereikėtų. O tarkim, saldumynai sako, kad jo pagerino nuotaiką ir būtent tokiu periodu, kada už lango lyja arba sninga, būtent pakelia nuotaiką ir automatiškai tu tampi truputį sveikesnės. Ar tai tiesa, ar ne? Ir apie šokoladą, ir apie kremus įvairiausius, ir apie tortus. Na, žinot, su saiku viskas gerai, bet angliavandeniai, jie skatina uždegimą ir skysčių kaupimąsi organizme, ir per daug jų irgi negerai. Kaip aš sakau, saldumynai yra ne maistas, tai yra gyvenimo malonumas. Visi mes turim to malonumo turėti šiek tiek. Supratau, o gydytoja, ir paskutinis klausimas, ar turite kažkokį šeimos receptą, kai šiandien ir klausiu visų klausytojų, ar turite klausytojų kažkokį šeimos receptą, kuris iš kartos į kartą perdodamas būtent tokiu periodu kažką valgint? Pavyzdžiui, aš esu turėjęs vieną draugą, kuris nuolatos jo šeimoje būdavo valgoma medus, bet į medų buvo dedami keturių skirtingų rūšių riešutai, tada pjaustytos citrinos su žievelėmis, visas tas mišinys palaikomas 2 mėnesius. Ir po to kiekvieną rytą jie valgydavo su vienu šaukštu būtent tą masę ir sakydavo, kad tai yra jų šeimos receptas ir 20 jau metų tie dalykai vyksta ir jie yra sveiki ir žvalūs. Tai vat, jūs gal turit kažkokį tokį. Toks riešutainis. Riešutainis. O mes, pavyzdžiui, šeimo geriam šviežias sultis. Tai yra labai nedaug ryte ant tuščios obolių moliūgų. Obolių morkų, obolių cukinijos, tą, ką turim namuose. Tai yra, visą laiką išgeriam kokį 50 ml ryte atsikėlę šviežių sulčių. Ir tikrai mažiau sergam. Ir dar matau, klausytojas vienas, būtent mum rašo VMG online, ar būtent gėrimas, šiltas gėrimas, turbūt suprantat, apie kokią aš gėrimo kalbu, tarkim atėjus ir įsipilus į arbatą kažko tai su laipsniais, padeda ar atvirkščiai kenkia? Aš manau, kad kenkia vis tik tai. Galbūt tuo momentu, kai labai sužvarbėsiesi, tuo momentu išsiplečia šiek tiek kraujagyslės, na, bet tai yra vis tiek alkoholinis, jis kenkia kepenims ir aš manau, kad išgėrus šiltos arbatos geros, pavyzdžiui, juodos arba žalios, arba žolelių, liepžiedžių, aviečių arbatos su medum, su imbieru, tikrai efektas bus tas pats. Gal net ir geresnis. Tai va, tai klausytojau Kerniau, tai žinokite, kad visgi vartokite tiesiog gerą arbatą su daug imbierų ir citrina. Kągi, gydytojai, ačiū labai, nuoširdžiai labai ačiū už pokalbį ir linkiu, kad ta saulė pasirodytų visgi rudenį pas mus Lietuvoje. Ačiū jums to paties. Dėkui, ačiū labai. O jūs, klausytojai, jeigu turite taip pat pasidalinti savo receptais, o gal žinote būtent savo šeimos gydytojo receptą, tai drąsiai skambinkite mum, būtent Vilniaus kodas yra 85-2431. 431 į mumį žinių radiją. Ir dabar aš noriu dar pakalbėti apie ingredus, kuriuos čia esu susirašęs. Taip, ir mes turime jau Giedrę. Giedrė, sveiki. Labą dieną. Giedrė, papasakokit, ar turit kažkokį tai šeimos tokį ypatingą receptą, kuriuo galite pasidalinti taip, su kitais? Taip, turim šeimos ypatingą receptą, kurį jau ir močiutė, ir mama pati gamina, tai visą laiką prieš šaltąjį sezoną gamina spanguolės, citrina su medumi ir citrina ir dar česnako netgi išspaudė. Ir česnaką. Taip, ir tokį gėrimą kiekvieną rytą po valgomą iš aukštą mes visi vartojam. Bet ant tuščio skrandžio ar čia galima su maistu? Ant tuščio skrandžio ryte išgėrus stiklinę vandens, po to suvalgyti iš aukštą tokį vat, imuniteto stiprintoją labai sveika. O kaip čia tas česnakas? Nu, nieko. Tinka, spanguolės, česnakas labai tinka, močiutė dar sako, kad labai gerai ir kraujagyslėm, ne tik imunitetui stiprint, bet ir kraujagyslėm. O kaip dėl to kvapo, nes aš turėjau patirties vaikystėje, kada ateidavau į mokyklą ir kai kurie klasiokai būtent kvėpėdavo česnaku. Iš pirmo man tai atrodė keista, bet po to supratau, kad jie iš tikrųjų tos dvi mergaitės nuolatos mažai apskritai sirgdavo ir tai buvo vienas iš tų variantų, kada tėvai iš tiesų duodavo to česnako ir gal tai stiprindavo būtent organizmą, bet truputį buvo tam tikro pasityčiajimo iš vaikų. Tai dabar klausimas, kaip jūs nuo to apsisaugot?
ne, kvapo tikrai nėra. Nesijaučia dėl to, kad turbūt tas česnakas, jo kvapas dingsta gal nuo spanguolio, nuo vitamino C visame tame pradingsta ir tikrai kažkokio tai labai stipraus kvapo po to nebūna. Dar jeigu po to išgeri kavos puodelį ar kažką, tai užvalgai košės kažkokios, tai tikrai nieko nesijaučia, drąsiai gali visi vartoti. Super, gerai, ačiū labai, Giedrė, už skambutį. Ačiū, dėkui. Ačiū. Iki. Taip, o aš dar turiu keletą būtent ingredientų, su kuriais noriu ir supažindinti jūs. Tarkim, man buvo visiškai nuostaba tokia, kad, tarkim, saldžioji bulvė turi labai daug antioksidanto ir būtent vitamino C ir vitamino A, kurie veikia kaip galingi antioksidantai ir padeda imuninį sistemą apsisaugoti organizmą nuo žalingo aplinkos poveikio. Tai, tarkim, ne visi žmonės įpratę valgyti saldžią bulvę, bet prekybos centruose tikrai dabar jau beveik kiekviename, net ir mažiausiame, galima nusipirkti tą saldžią bulvę ir žinokit, kad jie pagaminti iš tiesų yra dar labiau paprasčiau negu būtent normalią bulvę, tai jinai tiek ir greičiau išverda, bet geriausia jie įdėti į foliją ir dėti į orkaitę kepti kaip kokį burokėlį. Ir kai tik tai jinai suminkštėja, jūs galite ją arba pjaustyti, arba tiesiog su šaukšteliu valgyti. Kartu kaip garnyra prie tam tikro kepsnio. Kitas dalykas tai yra grybai. Nuolatos mokslininkai jau N metų tyrė, kad tam tikruose grybuose yra labai daug veiklių medžiagų, mineralų ir būtent mineralo seleno, kuris saugo nuo infekcijų ir padeda imuniniai sistemai gaminti ląsteles kovojančią su svetimkūniais. Tai vat, mums atrodė, kad grybai yra tas produktas, tas ingredientas, kuris mums tik duoda skonį, o iš tiesų mitai va greunami ir mokslininkai dirba ties tuo, kad įrodyti, kad grybai iš tiesų mums padeda, o ne būtent kenkim. Taip, dabar mes turime pokalbį su verslinkė šaunia moterimi Daina Bosas. Sveiki, Daina. Sveiki. Daina, aš visą laiką norėjau jūsų pakalbinti ir galvoju, ta žavesio paslaptis ir būtent jūs esate iš tiesų labai veikli ir ar turite šeimoje kažkokį tai tokį receptą, kuris padeda būtent ir energijos turėti ir išlikti visuomet žvaliai? Na, recepto tokio kaip neturime, bet ką mes darome kasdien, sakykime, tai vyras kiekvieną rytą spaudžia citrinų gėrimą, taip pat įtarkuoja citrino žievelę ir šį gėrimą su medumi. Šį šiltą gėrimą mes geriame visą šeimą kiekvieną rytą. O kiek to, kiek to gėrimo, kiek čia mililitrų? Mes geriame po stiklinę. Ai, po stiklinę net. Tai, bet... taip, tai yra kaip organizmo pabudinimas. Atsikėlėt, o tas būtent gėrimas yra truputį šiltas, ar ne? Šiltų vandenį skėdžiat? Šiltas, taip. Aha. Šiltas vanduo, taip. Citrina supjaustama, sultis spaudžiamas ir žievelės tarkuojama, medus. Ar yra kažkoks, tai tarkim, pas jūs šeimoje apskritai, kaip keičiasi mitybos įpročiai, tarkim, tokių šaltų periodų ir būtent šiltų? Ar iš tiesų, kaip ir pas daugelį, tarkim, salotos iškrenta iš raciono ir labiau troškiniai, kažkokie tai ypatingai kepsniai? Ne, mūsų, sakykime, mityba yra nusistovėjus, salotos visame taip. Taip. Valgome daug salotų ir valgome žuvį mėsą, gal mes tos kiek mažiau, bet žuvies ypač daug. Ir tai nesikeičia visais metais. Tai bet kuriuo atveju, bet pavyzdžiui, toks dalykas kaip pomidoras, tai vis tiek turbūt žiemą jau gal koks nors rauginti kopūstai juos keičia, ar valgot, pavyzdžiui, raugintus kopūstus? Nes vienas valgom iš... Valgom raugintus kopūstus, taip, ir raugintus agurkus valgom ir raugintus kopūstus, teisingai. O patys raugiat, ar ne, ar perkat? Ne, taip toli dar nepažiūrėjau, tai perkam turbūt. Supratau, gerai, ačiū, Daina, už pokalbį. Ir jeigu žiūrovai, jūs turi taip pat pasidalinti savo recepto, gal net raugintų agurkų arba raugintų kopūstų receptų, nes vienas iš sąrašo būtent ingredientų būtent ir yra rauginti kopūstai ir gydytojai patarė juos šaltų periodų valgyti, nes jeigu neturite namuose citrinos, tai mūsų protėviai tikrai valgė labai daug tų kopūstų ir neturėdami citrinos ir taip gaudavo tą vitamino C. Plius paskanindavo spanguolėmis ir dar labiau tie būtent kopūstai įgaudavo ne tik skonio, bet ir naudos. Tai jeigu turite mum kažkokių tai receptų, tai drąsiai skambinkite 852-431-431 į žinių radio studiją. O jeigu norite užduoti klausimą elektroniniu paštu, tai rašykite alfa@vmgvilnius.lt. Ir dabar matau, kad Sandra, mūsų klausytoja,
klausia recepto, labai greito, karšto recepto arbatos. Tai, Sandra, aš turbūt savo mėgstamiausią gėrimą galiu pasakyti, tai aš iš tiesų ryte mėgstu gerti obuolių sultis, bet jas truputį pašildau, o kaip jas pašildau, tai į šiltą podelį padarau prieš tai, tai vadinasi į keramikinį podelį įpilu karšto vandens, jį palaikau, tada išpilu, tada įpilu pusę būtent obuolių sulčių, tada įtarkuoju truputį imbiero, truputį citrinos išspaudžiu sulčių ir būtent šitą visą gėrimą geriu rytais. Bet nedarau to būtent vasarą, o darau tik tai žiemą ir rudenį, kada yra šviežios obuolių sultis ir yra būtent tas metas periodas. Ir dabar jau keliausime į pertraukėlę, o po pertraukėlės mes pakalbinsime žolininkę Adelę Karaliūnaitę ir nepamirškime, kad pralošiu jums gastronominės savaitės prizą būtent apsilankyti viename iš restoranų. Skonio iššūkis. Laidą rengia virtuvės mitų griovėjai. Sveiki, mes čia vėl, čia aš Alfas ir mūsų laidos klausytojai ir labai džiaugiuosi, kad paskambino Dana iš Alitaus. Labą dieną. Labą dieną. Dana, pasidalinkit savo šeimos receptu būtent. Ką darot, kad nesirgti? Pirmiausia, ką darom, kad nesirgti, tai receptas čia panašu sakė, bet vietoj česnakų spanguolės, burokėliai, medus, visko lygiom dalim, taip, susmulkinti ir šaukštą ryte prieš valgį. Bet jūs tą mišinį padarote iš anksto ir laikote jį šaldytuve? Ar... Ir jį laikau šaldytuve, taip, į stiklinėme inde ir visai šeimynai spanguolės, grūstos, burokėlių sultis ir medus lygiomis dalimis. Ir jis gaunasi toks pusiau tirštas, ar ne? Košė. Taip, košė tokia gaunasi, taip. Ir viena... Taip. Norėčiau dar pasidalinti mano močiutė ir pro močiutė, taip sakydavo močiutė ir mano mama. Dabar mes šeimoje kaip raugiam kopūstus. Taip. Į medinį kubiliuką, aš atsimenu, kad kaip maža dar būdavau močiutė, pirmiausia kubiliuką medinį, pila kelis kibirus vandens, kad išbrinktų tas medis, nes po vasaros išsausėja ir pasidaro... Žodžiu, nesandarus. Taip. Todėl į išbrinkintą medžio šlapio medžio kubiliuką smulkinami kopūstai ir kaip susmulkinamos kokios dvi didelės galvos, jeigu mažiukės, tai keturios ar trys, tuomet susmulkinus kopūstus, jie yra grūdami ir beriama sauja morkų tarkuotų, kmynų saujukė ir saujukė druskos. Ir po to vėl tarkuojami kopūstai, vėl jie grūdami ir dedama vėl pakaitom druska, morkos ir nepasakiau dar kmynai, morkos, druska. Vėl ir žodžiu taip, kiek ar 30 kg ar 20, žiūrit, kokia šeima. Tai žodžiu įeina kopūstai, morkos, spanguolės, druska ir kmynai. Receptas. Ir kiek laikyt reikia visą tą dalyką raukt? Pradžioje laikoma yra, kol išrūksta. Ir dar tiesa, paskui su medinė tokia lazdele padaromos skylutės. Ir laikoma šiltai savaitę, gal dvi, jeigu mažiau šilta arba vėsa, gal net ir tris savaitės reikia laikyti. Čia žodžiu, tiesiog... ragaujam, žiūrim kiek. Ir kai išrūksta, tada jau išneša darandas. Tai iki šiol turite kopūstų dabar paraugę, taip? Dana? Taip, jau esam paraugę. Super, gerai. Ačiū, Dana, labai. Ačiū už receptus, ačiū labai. O dabar noriu pakalbinti būtent visiems labai puikiai gerai žinomą žolininkę Adelę Karaliūnaitę. Labą dieną, Adelė. Sveiki. Na ir dabar jau laukiu iš jūsų tų stebuklingų receptų ir stebuklingų ingredientų, ką reikėtų tokią žvarbę dieną valgyti, kad nesusirgti. Ką jūs patartumėt? Pirmiausia, tai prieš norint valgyti, tai reikėtų kažką tai susirinkti,
pavaikščioti, išeiti į mišką, išeiti į gamtą ir pasižiūrėti, ko dar yra. O dar yra kažko? Visko yra, tikrai reikia netingėti, taip. Tai pasakykit, ką dar galima, tarkim, šiltai apsirengus dar surinkti? Dar galima surinkti miškinius obolius, kurie jau dabar nukrito. Ir po pirmų šalnų jie yra tikrai labai skanūs ir vertingi. Ir iš miškinių obolių galima puikiausia išsivirti ir arbatą, ir pasidaryti netgi ir sulčių pasispausti. O jūs skonis, atsiprašau, panašus į obolius, taip? Tai skonis tai yra kaip ir miškinių obolių, tai čia, žinot, ne desertiniai oboliai. Mes aplamai dabar kažkaip apie tos skonius esam tokios keistos nuomonės, nes jau mum dabar viskas nebeskanu, nes mes pripratom prie skonio gerintojų ir prie tų labai sukultūrintų augalų skonio ir todėl nebejaučiam to gamtinio skonio. O šiaip jie yra kartoki, turi truputėlį tokį daugiau tų taninų ir štai yra truputėlį tokio kitokio skonio negu kad saldinis obolys. Bet arbatai puikiausia tinka ir galima jų pasidžiovinti, jau dabar visur šildymas įjungtas, tai galima suverti ar ant siūlo, ar tiesiog šiaip padžiovinti, kad išdžiūtų plonai papjaušti su visa žievele, su sėklytėm, labai vertingos yra miškinių obelų sėklos, nes jos palaiko skydliaukės veiklą, tai žinote, jeigu sveika skydliaukė, tai ir sveiki ir yra ir kiti organai, nes labai svarbi yra liauka. Nu, antras toks labai svarbus dabar renkamas vaisius, tai būtų erškėtogės, kurių tiesiog gaila žiūrėti, jeigu nesurenka, nes tikrai labai yra vertingos, tiek turi provitaminą A, karotinoidus, tiek turi labai svarbias medžiagas sanarių stiprinimui, akių stiprinimui. Vėlgi dažnai sako žmonės, kad oi, tai čia tie pukeliai sėklų labai trukdo, bet paprasčiausiai jas galima sumalti, sušaldyti į ledukų maišiukus ir turėti tokių šaldytų erškėtogių, įmesti į kokį termosiuką ar į plikimo indelį arbatos, užplikyti, juk tų sėklyčių negersite. Taip. Nukošti ir gerti. Suaugusiam žmogui reikėtų bent aštuonias uogas kažkur tai per dieną išgerti. Nu ir aš tiesiog negirdėjau visos jūsų laidos, bet, sakykime, tokia tradicija mūsų šeimoje, tai buvo visada šaltam laikotarpiui virti bruknių ir kriaušių uogienę, gal jį greičiau buvo tokia kaip padažas, nes nededamas cukrus, stengiamas būdavo lygiom dalim imti kriaušės ir bruknės. Ir tokia išvirti tokią gana tirštą uogienę, kuri tinka labai ir prie paukštienos, ir pagardinti netgi, sakykim, ne tik kad arbatai kažkokiai, bet pagardinti sūriui prie blynų vaikams. Ir labai, labai įvairiai būdavo naudojama ir gana daug jos virdavo. Supratau. Gerai, Adelė. O dabar, jeigu susirgom, tarkim, koks pirmas tada vaistas reikėtų, ką pirmiausia reikėtų, tarkim, su kuo gydytis, tarkim, iš žolių arba... Tai čia turit minti peršalimo. Jo, peršalimo lyga. Nu, tarkim. Tai, nu, dažniausia tai būna virusinės tokios, dabar, žinot, žmonės labai užsikrečia ir tas imunitetas toksai žmonių keistas. Tai aš manyčiau, kad jeigu turi pasiruošę kažkokiu atsargu, tai yra nepamainoma paprasčiausia liepžiedžiai. Tai, ką tikrai žmonės nuo seno renka ir ką tikrai turi. O jeigu jau sergigi nebeisi į mišką kažko ten kąsti ieškoti, tai aš sakau, tiesiog žinant, kad, sakykime, kiekvienais metais susirga ten šeimoji žmonės tais peršalimo įvairiais kosuliukais ar dar kažko, tai tiesiog reikėtų truputį iš anksto pasirankyti ir šalpusnio, ar tai lapų, ar žiedų, ir tų pačių, sakykime, liepukų, ir plautės galima pasirinkti, ir tramažolės. Ir kraujažolė tinka, jeigu saugant, kad nesutirštėtų labai gleivės organizme. Nu ir aš labai mėgstu blindę. Tai man patinka ir blindė žievė, tos blindė žievės, sakykime, galima ir dabar būtų truputėlį pasiskusti ir išvirti. Jis bus tokia kaip aspirinas, nes ir pavadinimas aspirino nuo blindės yra kylės saliks. Super, gerai. Ačiū labai, Adelė, ačiū labai už puikius šaunius patarimus. Ir ką, laidos pabaigoje dabar beliko įsiaiškinti, kamgi atiteks gastronominės savaitės prizas, o tai yra restorano Žuviniai steigia savo dovanų kuponą ir lapkričio 7-13 dienomis jūs drąsiai galėsite ten nuvykti ir gauti šaunio vakarienę. O kas nežino apie gastronominę savaitę, tai žinokit, visą laiką drąsiai galite užsukti vmg.online.lt.
mūsų internetinė svetainė, kurioje rasite visą informaciją apie tai. Tai yra labai daug restoranų, daugiau negu 20 iš tokių, kaip Pankolis, Šiaurės jūra, Telegrafas, Time ir daugelį kitų, kurie būtent turės išskirtinius meniu, būtent skirtus tai savaitė ir jūs galite gauti ypatingą patiekalą, kurį sukūrė būtent to restorano šefas komplektą už 10 arba už 20 eurų. Ir dabar kas pirmasis paskambins ir pasakys būtent kuriomis dienomis arba kurią savaitę vyks gastronomijos savaitė Vilniuje ir gaus būtent šį prizą. O jeigu jūs visą laik norite rasti daugiau informacijos apie gastronomijos savaitę, žinokite, kad nuolatos sekite mūsų Facebook'o paskyrą virtuvės mitų grevėjo arba vmgonline.lt internetiniai svetainiai. Mes nuolatos iš kiekvieno restorano siunčiame jum linkėjimus ir siunčiame nuotraukas ir būtent rodome, kokie bus patiekalai. Ir mes jau turime būtent žmogų, kuris ir nori jau atsakyti. Sveiki. Labą dieną. Ko jūs vardu? Justas. Justai, tai koks teisingas atsakymas? Aš negirdėjau, kol skambinau klausimą. Klausimas yra toks, kurią savaitę vyksta gastronomijos savaitė būtent Vilniuje, būtent lapkričio mėnesį? Arba kuriom dienom pasakykite, arba kurie, būtent kuri savaitė lapkričio? Sakyčiau, lapkričio trečią savaitę. Dar turit galimybę pasitaisyti anksčiau. Taip, teisingai. Tai sveikinu jūs ir kvietimas į žuvinę keliauja jum. Būtinai skaniai pavalgykite ir visus klausytus irgi lygiai taip pat kviečiu. Pasižymėkite 7-13 dienomis ir atvažiuokite į Vilnių, jeigu nesate vilniečiai. Ir mes būtinai kažkur susitiksime. Ačiū jum ir iki pasimatymo kitą antradienį skonio iššūkio laidoje per žinių radiją. Jūs klausotės žinių radijo.